ain't slowing down. We keep on moving along. We keep on rolling. Yeah. No, we ain't slowing it down. Let's go. We ain't slowing down, baby. Come and show me how. Gotta do it right now. You know. Labas, kruasanas. Aš kruasanas. Ir mes šiandien irgi kruasanų susirinkom pakept. Vienintelė problema... Palaukit, kažkur... Va. Turiu su savim kruasanų. Mes esam gamtoje ir kepsim kruasanus. Tai su manimi yra dar pora žmonių. Vienas filmuoja, kitas prižiūri, kad aš nenukriščiau nuo kalno, bet kepsim kruasanus ant laužo. Aš tikiuosi, jūs to nesat matę gyvenime. Nes aš dar ne. Nusišūdinau ranką. Oi, vandeniukas šiltas vandeniukas, gerai. O. Gerai, tai iš tikrųjų, kadangi jūs žinot, mano kanalo pavadinimas Kruasanas, aš nusprendžiau, kad reikia šiandien kruasanų pasikept gamtoj. Ne, aš vienas su manim kolega sėdi, šiek tiek vėliau pasikalbėsim šiaip apie kanalo reikalus, atsakysim į klausimus, bet šiandien pradėti reikia nuo pačių, nes valgyt norim, nuo kruasanų reikia pradėti. Tai ką turim? Turėtų būti kitas brandas, biškė, aš tiek užblurink ir uždėk, kad nuotraukoje atrodytų Red Bullis, pavyzdžiui, ar dar kažkas. Gerai, čia svarbiausias kruasanai. Turim zefiriukų, juos irgi pasikepsim vėliau, arba balsuogysim ją. Ko šitą? Nuskrido. Gerai, rankom nusivalyti, arba pašikus nueiti. Wow. Vieną. Čia kaip su to nusivalytų, su šitą pasišviest pašikt nueiti, jeigu reikės naktį. Gerai, biškė apakau. O. Labai gerai. O, bet dabar nieko nematau. Močiutė įdėjo žagarėlių. Šiandien kepė, man atrodo. Bet jie jau sudžiuvo. Saldainių įdėjo, sakė, ar norit minkštų saldainių. Sakėm, norim, gerai įsidėjom. Folijos ir Rokas. Mano vardas ne Rokas, bet turėsim. Tvarkoj, tai reikia pradėti. Iš tikrųjų, ten yra laužas. Einam, parodysiu. Ten yra laužas jau. Bet jisai visas, aš galiu garantuoti, šlapios malkos. Susijaudinusios. Galvojom, tai paprastai pasidėsim, pabendrausim, užsikursim, pasikepsim kruasanų, ramiai, įdėsim šokoladą į kruasanus, aišku, padegustuosim, patikrinsim, ar įmanoma iš vis gamtoje iškepti kruasanus. Jeigu mums pavyks, tai reiškia, jūs tą patį galite padaryti. Ir varysim iš tikrųjų pasikalbėti, tiesiog paprastai, pačiatinsim, turim jūsų klausimų iš ankstesnių Q&A dar likusių ir užklausiu Discord'e, gal dar kažkas turi, tai viskas gerai. Tai reiškia, maišas, nu taip, galva, jeigu nukirsim, tai turėtų tilpt. Kiek čia tų malkų, blemba, visų gal nesudėsim, aš nežinau iš tikrųjų, ką tu galvoji. Visas krauti? Aš po vieną ištraukinėjau. Ir labai norėjo išmokti. Labai nori išmokti, tai kapoti. Ana geriausia už jūs visus kapoja. Kojas praskė... Ne, tu savo galvą išsimušė. Miškas vadinasi, kaip palaukis, ašeriulių miškas ir Ašarų ežeras. Ašarų, ne ašarų? Ašarų. Pašarų ežeras. Jau, kažkoks ant galo. Uždėsim ant ekrano, viskas ok. Kaip rašosi jo, jeigu norite. Jeigu kada nors norėsit apsilankyti, tenais, palaukit, va, tam gale kažkas gyvena, tai tu jūs neįsigaskit. Čia dažnai močiutės kursuoja šitų kelių panašu. Ir gal mūsų sutiksit. Siūlau išsitiesti dekutį, kad būtų faina, miela, šilta, gražu ir tuo pačiu patogu. Galim tiesiog čia turėti įsikurti, aš manau. Čia nežaisim daug labai su tom malkom. Turim tiesiog palengvinimą ir tiek.
Sveikat. Jokių reklamų šiandien nedarom, tai. Apmyžam gerai svarbu, nes aš tingiu 3 kartą per naują degti. Gali jau nebefilmuot. Tai gerai, va dabar yra realiai puikus laikas pasiruošti iešmelius, nes laužą sukūrėm, viskas gerai, su pagalba, ačiū. Turiu peiliuką, jis yra specialus, toks kaip aš, su specialiais poreikiais. Įvyniotas į tualetinį popierių, senelis davė. Dabar žiūrėkit, turiu jums užduoti į komentarus, pabandykite atspėti, kiek šitam peiliui metų. Kai atsisėsim valgyti kruasanus, aš pasakysiu. Galite apžiūrėti. Gyvenimo matęs, aš tiek pasakysiu. Ir einam ieškoti pagaliukų. Aš nenoriu kirsti augančių. Čia iš karto paėmė ir sulūžo. Va radau irgi vieną tiesų gražų. Šitas visai nieko, čia nuo to paties medžio. Geriausia šį paieškoti va nukritusių. Tai aš iš šito padarysiu gal 2. Nenorit? Ne, ilgas tavo buvo. Jį mėgsta ilgus? Neklauskite, tai žinau. Tai ką, brangiai, žiūrėkit. Dabar aš ką reikia daryti su pagaliais. Įsivaizduokit mane, jūs... Arba čia bus tutorialas, kaip išsikepti kruasaną gamtoj, neturint nieko beveik išskyrus kruasanų tešlą ir viskas. Arba tai bus tutorialas, kaip nekepti kruasanų gamtoj ir jūs taip nedarysit. Bet tarkim, tai yra tutorialas. Tai pasiemat peilį, kuris turi istoriją. Ir svarbiausia, mums yra pakankamai tiesus pagalys. Ir iš jo pasidaryti, nes aš kaip suprantu, mes apvyniosim kruasano tešlą aplinkui pagalį, tai jisai kuo tiesesnis, tuo geriau. Vat kaip puikiai atrodo. Paimkit pavyzdį, čia mokinė mano. Šiandien priėmiau. Tai aš dabar tiesiog va taip paimsiu ir apsivalysiu, kad jis nebūtų toksai žiaurus. Paskui nuplausim kūdroj. Žinot, aš turėjau tokį mokytoją mokykloje. Jisai pavardė buvo labai panašia kaip Mėnulis į toj viduriniai klasiai. Tu pameni? Aš jo neturėjau, bet... Tu jo neturėjai. Atrodo, kaip apie vėžį kalbėtume, kokį nors aš tai neturėjau, ačiū Dievui. Jo, tai toksai buvo mokytojas, kaip Voldemortas, kurio neminėsim vardą. Ir aš atsimenu, aš pas jį mokinausi kaip drožt. Tai va dabar, jeigu žiūri, mokytojas mano darbų, įvertinimą prašau. Čia jungtuvės. Ui, kur tu kišai? Ką jūs per darbų pamokas esat gaminę? Aš tai atsimenu, kad pas mane būdavo, esu gaminę šaukštą, nu iš tokio nelabai padarysi. Esu daręs tokį indą, į kurį gali susidėti, ten buvo pipiriukai, druskytei, dešrai sūriui, nu tokį, nežinau, padėklą realiai, va, esu daręs. Pavaduotojas. Ką tu gyvenime veiki gero? Šiaip iš viso. Žinot, kad pavaduotojas egzaminus šiemet laiko mokykloje? Aš pirmą kartą išgirdau. Pirmą pasukinti. Man tai įdomiausia, ką jisai veiks gyvenime. Aš žiūriu į tave ir galvoju, kas iš tavęs bus gyvenime. Kažkoks nejasnas. Tos garbanos kažkokios. Būtent, tų garbanų nėra kažkokių. Kažkaip duris darinėja, aš nesuprantu. Užeikit, no. Sakiau, papasakosiu, ne? Šitam peiliukui yra virš 50 metų. Man sakė, kad sako, jo senelis davė ir sakė, kad aš su juo, kai studentas buvau, turėjau, sako. Bandė paskaičiuoti, tai senelis pats tiksliai nežino, kiek metų, tai čia nuo to gal pradėti reikėtų. Tai šitam peiliukui yra virš 50 tikrai metų. Į Stalino duoną yra pjaustęs šitas peilis. Su šitu peiliu ir Brazauskas karpas nusipjaudinėjęs nuo padų. Laikyti minus 18 laipsnių temperatūroje, o tirpinus pakartotinai neužšaldyti. Aš jas atsivežiau iš Vilniaus iki kaimo, kas buvo 2 valandos jisai važiavo. Ir tada
Parašyta, jie atšyla per pusvalandį. Jie bus valgomi labai. Va. Tokie tie žaliukai. Palauk. Cariai nesuplyštų. Ne, tai jau supliš. Iš naujo suviniosim. Mes pasidaryti... Miltų reikėjo miltų. Nu va, krosanas, o ko ne? Šiaip skani būtų tokia tešla. Nemanau, kad gerai dėtų. Aš noriu susipakuoti savo krosaną. Ką reiškia susipakuoti? Mes turim iš tikrųjų, va, jums prieš tai rodė, bet aš dar kartelį, va taip, tokios tešlos. Čia yra tiesiog išsikep pats tešla, šaldyta tešla. Šiaip rašo orkaitėj 13-17 minučių. Ar mes turim orkaitę? Ne, mes turim geriau, baigiant jį užkaist laužą. Tai mano dabar darbas, siraituojam rankovės ir dabar virtuvėlė su krosanu. Išsirinksim vieną krosaną, kuris čia mažiausiai prilipęs ir jį išvyniosiu. Vat nuo šito galo, man atrodo, čia jeigu mane va taip pat krosanas, tai vat aš toks krosanas esu, va. Realiai, jeigu aš krosanas, tai toks. Šokoladą aš iš karto nedėsiu, bet aš atsidarysiu, nes paskui man rankos aplips visos. Aš noriu savo krosaną su šokoladu. Tai pasiimsim plytą šokoladą. Dabar galvoju, ar jį aplaužyt ir naudot du. Jo, yra. Ir kaip aš darau, nusidrožim savo pagaliukus su virš 50 metų senumo peiliu. Čia labai svarbi detalė. Maždaug šitaip. Tada dėt šokoladą. Operator valgo. Ir baigt suviniot. Va. Aš uždarysiu aną galą, kad neišbėgtų šokoladas. Ir dabar einam kept. Aš pamenu, kai darėm tą video, kai iš namų, kažkokia buvo klausimai, kad kažkiek ar surinksi po kažkiek laidojam šitą mintį. Žinai kodėl? Nes nieko nebepadarai. Dėl to, kad jo, realiai aš nustojau daryti video. O reikia, kad auginti, reikia video daryti. Nebūtinai. Nu, su laivais aš nežinau, prasme, reikia daugiau darbo įdėti. O jūs matot, koks aš tinginys. Sėdžiu va krosaną kepu su šokoladu. Aš baigiu kept savo krosaną. Mes persimontuojam ant kito video, ant kitos kameros ir šitą pratęsim nuo suoliuko pokalbį. Truputėlį kitaip ir kitur. Ir einam ragaut krosaną, gerai? Tai ką, brangiai, iškepėm savo pirmąjį krosaną su šokoladu ant laužo. Laikas jį paragaut. Šitas nuplyšo, tai varėv tas starglys, bet mano pirmas kąsnis. Vertinimas, kiek aš duodu. Nu, toks solidus 6. 6 duočiau. Tai aš tikiuosi, skonis bus 10 iš 10, prakandam ir pasižiūrim. Gal nenusideginsiu, karštas, ne? Bet gerai iškepęs. Aš iš tikrųjų galiu praplėšti jį ir va taip nekas, bet... Ne, gal vis dėlto atsikasim tiesiog. Dešimt iš 10. Chebra, kartokit. Mokykitės, kaip valgyti nuo pagalio. Nuostabu. Nuostabu, tikrai nuoširdžiai. Buvo nuostabu. Ačiū kiekvienam, kuris buvot. Su memberiais mes dar pasišnekėsim. Turėsim truputėlį pokalbių, nes kepsim ir zefyrus ir šiaip pasėdėsim. Bet su visais kitais, ačiū, kad žiūrėjo. Susimatysim kitą kartą. Lauksiu jūsų transliacijos. Ate. Nurysiu kažkaip, nežinau. Tai va, mano Zanvartas. Ir tikrai manau, kad būtų įdomu kitiem. Aš galvoju ją įterpti ir šį mūsų čempą, kur darysim naujausiam, bet... Ar bus iš tavęs kontento? Ne dabar, ne šiuo momentu, kaip tu pili ir mes visi ugnim kalantos pasidarom, ne? Bet būtų geras kontentas, net gana laidė.